Per šventes susirenka visa giminė. Pusbrolis Aruncė parvaro iš Londės. Krikšto mama Loreta atvyksta vizito tiesiai iš Turniškių. Į atvažiuon dėdė Antoniuks namuosėdė, asuonu į barzdoks. Surink juos visus į vieną kadrą ir padaryk nepamirštamą šventinę nuotrauką naujų išmaniojų iš bitės. Čia daugybė puikiai fotografuojančių telefonų be pradinės įmokos už šventinės kainas. Jūsų gražiausiamis akimirkomis rūpinamės labiau. Bitė.